Sekmadienio vėlyvas rytas. Dėdas atvažiavo prie versekos. Šiais metais čia dar su meškere praktiškai ir nebuvau. Vienu kartu pabandžiau, bet o dabar jau nežinau, kaip čia ir elgtis reikėjo. Plamai 3 savaitės be meškerės buvo. Savaitgalį čia prie versekos sunku rasti vietą. Va, pasirašiau, bet dar nepradėjau. Padariau jaukų ant kabliukų, versiu dykų pinkų ir aišku, kad bandysiu pagauti aukšlytę. Kas iš to išeis? Va, matot, ranka kalatojasi po lygos, be štatyvų šūdus gaunasi. Einu, pradėsiu. Dar nieko nedariau, nei šėriau, nei ku. Einu, pradėsiu. Akis.
kas aukšlių neaptikta. Va, tokios aukšlytės, bet labai, labai retos. Aš pamiršau, kad jos gaudė, o jos pamiršo, kad kipti reikia. O šitą va, šušarą, tai nervus kutena. Thank you.
pasiduodu, aukšlių beveik nėra. Jos čia yra, bet už žiežulaitės, už kitų smulkmenį neįmanoma. Tarpais pavasarį taip būna. Pasiduodu, gal desetką pagavau, gal ne. Eisim paklausyti paukščiukų, gegutės ir namo. O taip, norėjau nepagavau. O tvenkinis gražus. Žalioja. Aišku, ne tvenkinis žalioja, miškai aplink tvenkinį. Vaizdas gražus, va. Pievo žydė, paukščiukai čiulba. Gegutį girdėjau, kapeikų turėjau. Žvejų visur pilna. Vienam krantė su namukais. Tai va tiek pirmam kartui.